bit now. Good. Sound is good. Aš nieko nepaspaudžiu, išdėl iš naujo priekymą. Čia gal baigis, nes per ilgą video. Gal turi ten žiūrėti, kad jūs gal paspaudžiu. Gal kada pakeliu. Iš čia gimtai. Nu ne, tai kodėl aš pasisingiu. Visą YouTube'o video neskelti. Tiesiog, Huskys valgo kaulą. Tai ir jau patako. Tik pinti.